prizininkų trejetas mus tenkintų pasibaigus sezonui. Be jokios abejonės, federacijos taurėje mes turime siekti aukščiausių tikslų. Šitas uždavinys taip pat iškeltas yra Europos taurėje, bent jau pirmame etape žengti į antrąjį etapą. Tokie iškelti Neptūnui uždaviniai. Labą dieną visiems. Žaisime Eurocup'e. Tikiu sėkmės ir tikiu jumis, tikiu komanda, kad šitas sezonas bus sėkmingesnis negu buvo. Norisi vėl matyti medalius. Aišku, spalva irgi svarbi yra. Labą dieną dar kartą. Yra žmogus įsigijęs abonentinį bilietą, jisai turės savo pastovę vietą iki pat pabaigos, tiek komanda jis. Derybos ir bendravimas su Krast Auto, su BMW. Čia ambicinė užduota. Na, tikriausiai sutapo spalvos. Ir bet kokiu atveju kuriame ateitį. Viso yra 7 automobiliai. Gal ateitį bus ir daugiau. Šiaip labai geras sutapimas, 8 valdybos nariai. Rugpjūčio 17 dieną numatoma pirmoji treniruotė. Rugsėjo 24-27 dienomis planuojamos yra šitoje arenoje Garasto taurės. Na ir preliminariai pirmosios namų varžybos LKL planuojamos rugsėjo 30 dieną.